Na, piešiu tą metodą, žinojau, daugiau metų. Vis nesiryžau, galvojau, kad čia ne man, kad čia aš jau, negaliu jau išmokti, bet pabūsi čia šitą savaitę, iš tiesų supratau, kad kalbą galima išmokti, nes metodas yra sudėliotas taip, kad savaime tu esi priverstas į tai pasinerti, būni čia ir kalbėsi. Pirmą kartą pradėjau čia, paskutinės dienas jau kreiptis į savo pažįstamus angliškai. Be to galvoje, kada būnu viena, vat, aš važinėjau, tai jau važiuodama mintyse aš jau galiu kartuoti sakinius. Kartais, žinoma, trūksta žodžių, bet jau mintis ir žodžiai ateina, išlenda iš galvos. Išties metodas yra labai puikus ir galima juo pasinaudoti.